Gerai, tai treneris, sveikinu patekus į kitą etapą. Ar visus uždavinius šiandien, kuriuos norėjote įvykdyti, įvykdėt? Turėjom tik tai vieną, ateiti su teisingu nusiteikimu į rungtynes, kas žaidžiant su jaunimu labai svarbu. Kaip matėm, per keletą mėnesių mes jau žaidžiam su jais ketvirtą kartą, žinom, turbūt jie mus žino idealiai ir mes jau žinom idealiai, tai šitoje vietoje buvo akcentuojama visose rungtynėse jau tų mažesnių detalių išpildymas. Tai aišku, kiekviena situacija keičiasi, varžovai šiandien irgi žaidė taktinės gudrybės, galbūt nesimatė aplika akimi, bet tikrai jautėsi tas ir turėjom prisitaikyti rungtynių metu. Tai manau, kad komanda tikrai įvykdė, ką norėjom ir džiaugiuosi, kad laimėjom rungtynės žiūrovam, kurie atėjo į rungtynės. Nu, mažokai tų žiūrovų dabar kažkaip tai reikės jau be jų žaisti, kaip jums pačiam va tokios naujienos? Man svarbiausia, kad yra ištikimų ir mes žaidžiam dėl jų. O kalbant apie pačias rungtynės, na, su visa pagarba varžovams, nebuvo truputėlį nuobodoka pačiam, nes tikėjotės tokio lengvo laimėjimo šiandien? Ne, tikrai nesitikėjau, nes paskutinės rungtynės tikrai nesiklostė taip, kaip mes norėjom. Ir dėl to turėjom teiti, daryti savo tą sunkų darbą, kentėti gynyboje, išnaudoti polime savo pranašumus. Tai gal nuo to ir pradėsim. Varžovų treneris sakė, kad nepaisant rezultato, jam ir jo komandai buvo visai sunkios šitos rungtynės ir kad jūs pasiūlėt jiems kovą ten, kur plika akimi nesimato. Kaip jūs pats tai vertinat? Nu, gal didžiausia mūsų problema, kad mes nekontroliavom visiškai polimo ir mus išmušė iš vėžių jų greitas polimas. Sakykime, jie kai keitėsi gynyboje ir tada išėjo pelnė lengvus taškus. Tai va tas mus ir, kaip sakant, nužudė. Tai ir va ta didžiausia problema, matytas ir skirtumas pasidarė. Ir mes, nu, kai kurių tų momentų biškiniai įvykdėme, aišku, tiek ant sustabdyti miniotą ant uselio. Nu, bet, nu, jie šiai dienai turi du rezultatyviausius LKL žaidėjus. O tas vaizdas nuo pirmųjų rungtynių, kodėl tai pasikeitė? Nu, aš tai matau, sakykime, kaip ir akcentavau prieš varžybas, nes, sakau, jeigu mes nekontroliuosime polimo, tai jie mums subėgs į greitą. Ir tas ir buvo iš tikrųjų. Mes nepadarėme tam tikrų dalykų polime, kas privertė jie mus klysti, mes neturėjome pranašumo, neprivertėme jų rotuoti, mes neturėjome net antro šanso, kad sukovo dėl kamuolio, jie buvo geresnėse pozicijose kovoj. Ir jie užbėgo paprasčiausiai greitai ir sumetė mums iš eilutės. Tai va tas toksai. Tai gal galima pasakyti, kad šiandieną tiesiog rungtynės laimėjo fiziškumas, nežinau, didesni raumenys, aukštesni vyrai? Manau, kad, nu taip, nes kadangi tai yra ir patirtis, nu, iš tikrųjų tai jie, nu, vis dėlto, nu, būkim biedni, bet teisingi, bet jie yra LKL komanda, tik tai tie, kad, sakau, biški trūko tos kovos, ką mes galėjom, ką pirmose varžybose, mes buvome tokie biški daugiau kovojom ir kaip ta daugiau kontakto laikėme. Šiandien biški tokie prisisaugojom ir biški tokie, nu, trūko va šito dalyko, bet, nu, aišku, objektyvių yra irgi priežasčių. Aš šiandien ketvirtam kelinį truputėlį primigau, čia joks nepriekaištas, bet aš man pasivaideno, ar iš tikrųjų Murauską jūs išvijot iš aikštelės? Ne, kadangi gavo dvi nesportinės prašymas. A, supratau, galvoju, kažką gal praleidau. Tai ačiū labai. Jo.